Черёхов. Ставлю как пить, давай. Сей на Arvydo Šaltenio paroda skirta turbūt jam pačiam jo sukakties proga, bet kartu ir mums. Arvydai, ir toliau taip gyvenk, veik, kurk, nes tai tau padeda, turi stiprų kūrybinį geną ir ko gero tokį pat stiprų pedagogikos geną. Esu svarstyklės, ten nupaišęs svarstyklės visą laiką abejoju, svarstau. Viskas man negerai atrodo ir tie paveikslai ir paroda netokia išėjo. Nu, ir suraminta čia mes labai gražiai ginčiamės. Aš taip noriu, anai, gal duos Dievas dar kada padarysiu. Pasakoja vaikystė. O, vaikystė. Vaikystė, manau, visiems yra puikus prisiminimas, nors ten praleisdom dienas palei upelį, palei parkas buvusio dvaro Balsevičiaus Utenos dvarininką, kur paskui Saulės gimnazija. Tai ta vaikystė, ką mes 5 vaikai buvom, tai ne vieniša kokio turėdavom, turėjau brolį, mes visi pamečiai. Tėvas literatūros mokytojas, lituanistas, tai jo didžiulė mum visiems įtaka. Tai pagrindė tai Saulius buvo jo toks namų stulpas, kadangi tėvui svarbiausia buvo, kad kas nors rašytumėm. Ir mane versdavo rašyk, svarbiausia, reikia rašyti, nes jam labai norėsi pratest jo giminės tradiciją, nes jo mūsų babutės brolis vienuolis Antanas Žukauskas, o dar už vienuolę toliau jau Baranauskas stovi ir ta giminė. Tai tėvas pats taikėsi rašytojus nurišėjo ir parašė atsiminimų knygas ir apie Dobilą Lindę, ir apie Baranauską, ir apie vienuolį. Mano broliai, sesuo visi mokėsi. Ir pas mamą, ir pas tėvą jie mokytai buvo. Aš pakliuvau vienus metus pas tėvą ir pamačiau, koks jisai mokytas, kaip uždegdavo per savo pamokas kažkokiam kūrybam, rašiniam.
vedė ten teatrus, darydavo, režisuodavo mokykloj, o kurie prie biškį paišyti mokėjom, tai dekoracijas paišydavom. Tai neįčiom, aš ten pradėjau lankyti būrelį pas tokį kitos mokyklos mokytą Vytautą Petronį. Tai, nu tai kas, kaip stojau, važiavom laikyti egzaminų su būsima mano žmona, kuri irgi tą patį dailės būrelį lankė pas Petronį ten jau ir parodėlėse dalyvaudom kraštotyros muziejai, su juo nors tada dar taip nedraugavom. Ir pavyko man įstot, nežinau kodėl, nu gal kad taip nuoširdžiai, naiviai, bet kažką buvo pramokęs, nors buvo kursai dar prieš stojimą, kur visi suvažiavę dar mokinosi gipsus paišyti ir ten jau susitikau ir būsimus savo bičiulius ir Švėgždą ir Dereškevičių. Pirmam kurse, nu, nežinau, kodėl į mus ten atkreipė dėmesį, nors mes nieko nesiskyrėm, po pirmo kurso mus išmetė iš bendrabučio, mes su Švėgžda susiradom po tų kelionių, kur gyvent kartu Margytės gatvėj. Tai pas mus ateidavo kažkodėl Repšys, atsineždavo vyną ir mumi pratina išgerti. Man taip gavosi, kad mane tėvai mokytis 5 metų atvedė mokyklą, ne aš ir likau pabandyt. Likau, tai aš baigiau 16 metų mokyklą ir įstojau 16-metys. Ir buvau jaunesnis už visus kitus ten 4-3 metais. Ir natūraliai aš kaip ir mokiausi iš jų. Jų ne jie iš manęs, bet aš mokiausi ir išgert mokiausi. Ir viską ir klausydavau, daugiau tylėdavau, o tarsi sėmiau savim. Pirmam kurse būnant pamatėm Gudaitį prieš karinį, nes muziejai mažai kabojo, o rašytojų namuose, rašytojų klube jie darydavo parodas tokias tarsi pogrindinės, tarsi pusiau slaptos, kad visi mes studentai lėkdavom ten. Ir atsimenu Gudaičio paveikslus, ten naujakurius, Gutauskas, sakykim, su savo eilėrašiais. Klausė, rašai? Nu, visigi mes mokyklose kokius eilėrašius. Rašau, sakau, pasakyk kelias eilutės. Pasakiau jis, o geras. Leonardas įtraukė į tokį, nu, kaip ir dailininkų poetų būrelį. Nu ir kaip ir skatina, nu. Leido sienlaikraštysie, kur mes spausdindavomės, vakarai būdą, skaitydavom, aš man sakiau, 16, paskui suėjo 17 metų, aš jau ten prieš salę reikdavo skaityti kažkokią savo eilės. Vargonų muzika prasidėjo, Digrys, kada filharmonija pastatė vargonus, atsimenu vėlinių vakarą, klausėmės koncertų, ar paskui kažkas sakė, einam į rasas ant Čiurlionio kapą ir visi įkvėpimą pagauti vargonų muzikos. Ir uždegėm žvakutės ant Čiurlionio kapą ir mus tik apsupo saugumiečiai. Gudaičio sūnus, architektas liukt, krepšininkas pabėga, o mus mane Repšį, dar mano tokį draugą, dar į tokį Voronoką, kuris prie rasų kapinių stovėjo ir nuvežė, ir naktį pralaikė saugumę. Išklausinė, ten kas tie vaiką, prie vokiečių, kur tėvas. Atmenu, šiem ryte paleido, Repšys sako, bėgom, viską reik slėpti, knygas visokias, nes dabar kratą darys. Tai paskui, kaip atpirkimo ožį, Repšį išmetė. Man kariuomenėn paėmė 4. kurse, o jis jau buvo išmestas ir tokį piešinėlį nupaišiau, koks piktas Petras, eina ar nori langus akademiją išdaužyti. Tai mes supratom pas Gudaitį būdami
kad pas Gudaitį jau nėra to prieštaravimo. Tu keli ir spalvą, bet kartu ir piešinį deformuoji. Deformuoji ir spalvą. Va tokį skirtumą pamatėm. Bet visi svajojom ir visi pavydėjo, kad mes pakliuom pas Gudaitį mokytis. Prasidėjo ir mus įvajankamatus. Švažas Jonas, jisai sako, eik, subręsi, tu būsi vyriškesnis, keliauk. Atsidūriau ten ir ten. Paskui brolis po metų pas man atvažiavo iš Kaliningrado, atvažiavo iš pehotas pas mane pas raketčiką į Gusevą po metų ir mes ten kartu tarnavom, o kadangi aš buvau hudožnikas, dailininkas iš ketvirto kurso, tai man davė tokį rūsį, kur žiūrkės lakstydo ir aš ten ant blėkų Leninus paišydavau, Leninus, šnipus visokius. Saulius atėjęs paskui, jis ten sėdėdavo rūsį ir rašydavo. Aš jį paišydavau, tapydavau, paišydavo mano modelis geras ir kokius natiurmortus, tai pro rūsio langą. Ten palubėj kabo mūsų dėžutė su iš namų atsiustais lašiniais, nu, kad žiūrkės neįliptų. Nors, kaip Saulius rašo, žiūrkės, sakė, mum mylėjo, ten lašinių nevalgė, o jų žiūrėdavo, ką mes čia veikėm. Grįžau, nu ką, nėra kur mokytis, buvo panaikinta tapyba, uždaryta Pabalty visur vaizduojamieji menai, grafika, skulptūra ir tapyba ir sustabdyta. Ten mane visi steno, ikšį scenografiją, ikšį į freską, bet Gudaitis sako, neik niekur, neik, ką pradėjai, pabaig, sako, vieną dalyką reikia. Tai aš jo paklausiau ir užsispyriau ir vienas buvau kurse. Rektorius mane pasiėmė Mackevičius ir toj studijoje dirbo. O paskui Karatajus vedėjas buvo, jisai sako, o aš tau naują dėstę duosiu, tavo žemietį, Surgailį. O galvoju, gerai. Surgailis po praktikos, per peržiūrą atsimenu, sako, sušutė Bonarai, sušutė. Bonaras toks geras tapytas palvininkas, sušutė. Sako, mes šiauriečiai, mes man mūsų lyje, mes moterų bijam. Jisai atmenu, o čia naujas mokytas ir jis taip, mum nekaba apelsinai ir mum reik žiemas pergyvent, ką čia paišot, drebant čia grožybės visokias. Ir atmenu, nuėjom vaivai, pasigėrėm su Martinėnu ir Jodzevičium. Nu, paveikti jo. Aš grįžęs sudraskiau visus paveikslus savo. Paskui kažkaip išsaugiau tos kutus ir sulipdžiau autoportretą tokį, ir kurį pavadinau suplėšyt, tas autoportretas arba sušutęs Bonaras. Thank you.
Jo, tai ton mokykloje patiko man iš tikro mokytojaut. Tai, o tie mokiniai, kuriuos pirmus turėjau, jie paskui tapo mano studentais. Ir tas mokykloje mokytojavimas nuo pat, galima sakyti, nuo mano pabaigimo, už metų aš pradėjau mokytojaut iki, ir mokytojavau iki pat nepriklausomybės ir bedirbdamas akademijoje. Karatajus mane pasikvietė ir atsidūriau, tuo metu buvo didžiulė katedra dar ir freska kartu, ir vitražas, ir scenografija, daug dėstų, ir Veiverytė, ir Stoškus buvo, ir Gudaitis, ir Savickas paskui. O kartu dar vakarinėje mokykloje dirbo, ir ten nauji mokiniai gaminosi, ir toks Bartkevičius, toks Binkis, Skačkauskas Algis va, atėjo mane, susirado tenais, o aš bijau pasakyti, tik tai jau dėšiau, ko gero dėšiau. Ir aš žinau savotiškai, kogi reikia netgi įstot, kogi tam reikia, biškį juos pakreipdavau, kad iš tikrųjų įstotų to mokiniai. Tai paskui jau toks paėjo garsas, kad čia va, aš pas mane, kas jau pakliūna, tai jau ir jau įstoja, o seniau būdavo sunku. Ten visi pradėjo savo ir vaikus vesti, ir Gutauskas, kad tu pamokyk mokyklą, ir Vaitekūną sūnų, ir Bogdanas atsiuntė man Volgą, nuvežė ir stalas padengtas, sakė, tu man mokysi jo sūnų Kostuką, dabar kartu dirbam. Nu ką, kaip čia prieštarausi. Tai buvo, žiauriai įdomus laikas ir prasmingas. Ir atmenu, Utenoj nuvažiausi ir žiūri, tėvas mano jau ten sąjūdžio Utenos grupė ir mes su juo, aš kalbą sakiau, ir jisai nuo Uteniškio, mes čia jau kaip ir iš centro susitikė, ir kažkur yra tokia nuotrauka. Tai grįžtant prisimenu, su Prunskienė buvom, Prunskienė važiuojant naktį, sako, šalia sėdi, sako, jeigu mum nepavyks, aš susideginsiu raudonoje aikštėje. Nu, galvoju, moteriškė. Per tas visas revoliucijas, kurias studentai labai, aršiai tas permanas nepalaikė, rašė spaudon, reikalavo sugrįžimo dėstų ar kvietė naujus, o kurių jie atsisako, reitingavo esamą profesūrą. Ir aš ten sąraše buvau ten vieni aukščiausiai ten pageidaujamas ir tarsi teko va taip grįžti. Taip mane išstumė, nu rektoriauti išstumė. Ten būdavo, iš vasaros gimsta provincija. Ta provincija ėjo iš nuo diplominio darbo, nes reikėjo diplominį kokį tai padaryti. O aš diplominis jau po kariuomenės. Man labai svarbus tėvai, namai, broliai, sesuo. Ir kas man artimiausi dalykai, ir aš sugalvojau, kad aš turiu savo šeimą nutapyti.
Kūdikis. Tas skulptorius, kur Dovydėno laidotuvėse buvo draugas už kelių dienų. Tai ko gero laidotuvės ūkis aplamai tai. Tai prasidėjo ten anksčiau gal. Ne, nu jos veikia, kai matai. Tai kai mažas buvo bobutė laidoja, tai dar to nesugėriau, bet paskui žmonos seneliai žinau, kad ten paišiausi sėdėdamas. Paišais ir ta rimtis ir tokia gitema ne šiaip savo sugalvota, bet iš gyvenimo. Aš toks, kaip sakyt, realistas man reikia. Aš negaliu paveikslo sugalvot aplamai sugalvot, vat kokį. Aš turiu pamatyt, aš turiu jame dalyvauti, išgyventi ir tada noris daryti. Ir jeigu tik būdavo galimybė ten kokiam ten autobuse ar troleibuse sėdi vakare ir paišais. Taigi kūryba, kokia galbūt tokia optimistiškesnė ir šviesesnė, tai vasaram, kada kaimą nuvažiuoji ir matai tą grožybę, kokia Vyžuonų baltos bažnyčios, kuri ant kalniuką išlypus vakarė švyti, tokiam žydram dangui, kada šešėlių nėra ir tiltas, ir upė, ultramarinai teka, miestelį maži buvo būtęs baltoms karelėm, autobusės ir žmonės, kuriuos pažįsti, kuriuos myli, kuriuos tarsi supranti. Tie vingiai, meldynai, ten Vienožinskio paveikslai vaidenasi, viskas taip, va ten aš tarsi tikras, tarsi kvėpuoju. Aš fantastiškai jaučiuos miške va, ir kaime būdamas vakarį išeini dangų žiūri, matai medžių siluetus, tą dangaus švytėjimą žvaigždės ir viskas ten, tarsi bažnyčiai kokioj gali melstis ir tik dėkavot, kad esi, kad dar gyvas, bet pats jauties labai labai kaltas dėl daugelio dalykų, kas dėl tavo kalties yra blogai atsitikę. Tai tokia savigrauža kalba.
kvaila. Ne, gal ir ne kvaila, nu, esi toks, koks esi.